dabar, kai man išrinko akordeoną, man pasirodė, kad tai labai geras instrumentas. Ir aš sugalvojau jam net vardą Šilauogė, nes jis mėlynas ir labai panašus į uogą. Ir aš jį labai myliu. Grotų akordeoną dėl to, kad atlaisvino kūną. Galima pagrot, visi žiūri į tave, paskui gali gauti kažką ir visą kitą.